Kaip įsigyti bilietą? Bilietai LT interneto svetainėje. Jūsų interneto naršyklėje įrašykite www.biletai.lt ir paspauskite Enter klavišą. Pasirinkite pageidaujamą renginį, įvedus jo pavadinimą. Pagal pageidaujamą datą, miestą arba kategoriją. Pasirinkus renginį jo laukelyje, spauskite mygtuką Pirkti bilietą. Renginio puslapyje spauskite mygtuką Pirkti bilietą pakartotinai. Pasirinkite pageidaujamą sektorių ir vietas. Arba nurodykite bilietų kiekį. Patvirtinkite jūsų pasirinkimą. Spauskite mygtuką Tinka. Jei esate registruotas biletai.lt klientas, įveskite jūsų prisijungimo duomenis arba tęskite pirkimą be registracijos, sekančiame žingsnyje nurodant tik jūsų vardą, pavardę ir elektroninį paštą. Pasirinkite pageidaujamą pristatymo būdą ir spauskite mygtuką Pereiti prie apmokėjimo. Jei turite dovanų biletą, įveskite jo kodą ir patvirtinkite. Pasirinkite pageidaujamą apmokėjimo būdą. Pažymėkite, kad sutinkate su vartotoju ir naudojimosi taisyklėmis, kurias galite peržiūrėti čia pat. Ir spauskite mygtuką Apmokėti. Po ko būsite perkelti į mokėjimo puslapį. Atlikus apmokėjimą, jūsų bilietas bus automatiškai išsiųstas jums į nurodytą elektroninį paštą. Taip pat galėsite atidaryti bilietą ir užsakymo patvirtinimo puslapyje, į kurį būsite perkelti po apmokėjimo proceso. Atspausdinkite jūsų bilietą arba išsaugokite mobiliajame įrenginyje. Prie įėjimo į renginį jūsų bilietas bus tikrinamas, skenuojant specialų brūkšninį kodą. Linkime gražių renginių ir gerų emocijų su bilietai.lt.